Kalbėsiu truputėlį apie pasirinktą terasos apšvietimą, galbūt atrasite tai įdomių ir kažkaip savo pritaikysite. Mūsų mintis buvo terasoje padaryti apšvietimą, kaip įmanoma mažiau spiginantį į akis. O tokia ta terasa, kad tie šviestuvai labai nekristų, galbūt į akis, bet būtų mėly ir nepastebimi ir sukurtų jaukumą. Tai vat kokį mes čia pasirinkame variantą parodysiu. Šviestuviukas yra iš nerudyjančio plieno. Korpusas yra aliuminis. Čia galima net parodyti, o, kaip jis nusiema. Lemputės ledinės diodukai. Jis labai mažiukas, iš tikrųjų labai plonas ir gana lengvai instaliuojasi, nes labai mažas skilutės reikia padaryti ar 12 berods diametro. Užsideda ant guminės tokios tarpinės ir vat laikosi. Laikosi neblogai, bet čia kiek nenukrenta. Norint tas reikalai galima pasireguliuoti į vieną kitą pusę. Ten šviečia, per tokį kaip padidinimo stiklą eina šviesa į čia ir šiek tiek labai nedaug atsispindi ir va šitas vat sijonukas. Tai ir šono jisai neakina. Net apšviečia, bet tokiu reikiamu kampu, va tą mūsų reikiamą pakopą. Ir lygiai tas pats panaudota ir čia su, kaip čia pasakyti, sėdimam vietom, bet sudėta tokie šviestuviukai. Ir irgi parodysiu po to, kaip atrodo naktį tas apšvietimas. Lygiai tą patį sprendimai čia sudėti daugiau, čia apšvietimo mes dėjom tik tas jau tam lempas, kurios apšviečia iš viršaus. Ir gavosi, nu, sakyčiau, visai jaukiai. Naktinis apšvietimas. Kaip atrodo terasa vakare. Su tom tokiom lemputėm, vat. Matom. Jis toksai, vat, iš viršaus iš vis. Toks jau nuskirti. Tarkim, vat, laiptai apšviesti, tai iš viršaus absoliučiai jokios švietimo nėra. Matoma, ne? Nėra, nėra. Lyg būtų tos, kaip čia sakyt, ledinės tos lemputės, ne? Jų paskirtis, kad tiesiog matytum pakopas, kai lėpinės tamsu. Ir tada, vat, matosi labai fainiai. O šiaip šviesos norėjom, kad čia būtų kuo mažiau, kad kuo daugiau matytųsi žvaigždės, židinys ir taip toliau.